Sakoma, kad kiekviena tauta kas kelis dešimtmečius turi perrašyti savo istoriją. Ta verčia daryti naujai atrasti faktai, gimdantis naujas interpretacijas. O ir nauji protai kitaip pažvelgia į mūsų praeitį. Ta jau ne vieną dešimtmetį sėkmingai ir nuosekliai daro Lietuvos mokslo premijos laureatas profesorius Zigmuntas Kiaupa. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestų istorija pradėjau domėtis tik pradėjęs mokslinį darbą. Pažiūrėti Kauno istoriją, o paskui ir kitų miestų istoriją. Tai beveik visada ėjimas į nežinomybę. Tai kruopštus darbas, bet dideli ar maži atradimai mokslininkų yra geriausias atlygis. Pavyzdžiui, profesorių maloniai nustebino faktas, kad viduramžių Kaunas buvo labai lietuviškas miestas. Ta liudija lietuviški miestelynų vardai ir pavardės. Tačiau daugiausia objektyvios informacijos apie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestus suteikia jų palyginimas su kaimynais. Kalbant apie miestų istoriją, tai visada knietėjo matyti Lietuvos miestų istoriją kontekste, vidurio rytų Europos kontekste. Teisingiausia mūsų miestus lyginti su to meto Čekijos, Vengrijos, Lenkijos, Prūsijos, Vokiečių ordino valstybių miestais. Jų raida labai panaši, tik ten miestų savivalda atsirado anksčiau negu pas mus. Pas mus toj po krikšto Vilnius gavo privilegiją savivaldos ir nuo to prasidėjo ir po truputį ta savivalda plito, taigi šia prasme mūsų miestų santvarka, miestiečių bendruomenių organizacija mažai ko skiriasi. Kai kurie miestų ir jų bendruomenių vystymosi aspektai priklausė nuo aplinkos sąlygų ir gamtinių išteklių. Pavyzdžiui, dauguma Lietuvos didžiosios kunigaikštystės miestų buvo mediniai, tačiau žmonės juose gyveno neblogiau nei mūriniuose. Kai kurie iš regionų miestų, ypač uostai kaip Gdanskas, Ryga, jie buvo galingesni už mūsiškius. Jie išnaudojo tą aplinkybės, kad buvo upių žiotyse, jūrų uostai, kur sueina sausumos ir jūrų prekybos keliai. Ir jie sėkmingiau vystėsi, bet, sakykime, Kaunas irgi sėkmingai išnaudojo Nemuną kaip vandens kelią. Kauno vardas išlikusiuose šaltiniuose pirmą kartą paminėtas 1361 metais, miestas kaip socialinė struktūra gimė 1408 metais, kai Vytautas Kaunui suteikė savivaldos privilegiją. Kaip ta bendruomenė gyveno? Remdamasis vokiečių ir lenkų istoriografija, profesorius Kiaupas surado įdomių faktų. Štai keletas jų. Sakykime, gal buvo toks straipsnis apie Kauno mokyklą 16 amžiui. Visiškai neįsivaizdavom, kokios mokyklos, kaip jos veikia. Po to mano straipsnio irgi nelabai dabar iki galo galime įsivaizduoti, bet jau žinome, kad buvo, sakykime, Kaune 16 amžiui ne viena, o kelios mokyklos. Būtent vartydami senuosius foliantus, mokslininkai retkarčiais atranda sensacingų tekstų. Per pastarąjį 50-metį vienas toks atradimas sujaudino daugelį istorikų. Jaunas amerikiečių mokslininkas, rodos Kolker jo pavardė, jis buvo įsitikinęs, kad Ameriką atrado airiai. Ir vienam iš Airijos archyvų ieškojo tam įrodymų. Ir vertė tokį didelį foliantą, kuriame kodeksai vadinasi, kuriame įrašyti įvairūs tekstai. Ir aptiko 13 amžiaus vidurio Mindaugo laikų vienuolio buvusio čia per Mindaugo krikštą įspūdžius. Kelis puslapius. Labai, visus aišku sudomino, retenybė. Jau galbūt kokį 100 metų nieko naujo nebuvo atrandama. Tačiau kruopštus ir ilgametis darbas taip pat padeda suformuoti prieš 100 metų gyvavusios bendruomenės vaizdą ir atkurti seniai išnykusių miestų vizijas. Paprastai miestiečiai užsiima visų pirma prekybą, amatais. Kaune buvo nemažai verslovininkų, kurie gavę iš valdovų leidimus miestuose, miškuose, įrenginėjo verslovės, kuriuose gamino eksportuojamas prekes. Tokiam Kaune labai pastebimas gyventojų sluoksnis, jeigu jau kalbėti apie užsiėmimą, tai yra upeiviai.
Greta šio sluoksnio Kaune visada egzistavo ir nemiestietiški elementai, pavyzdžiui, pilies gyventojai arba dvasininkija. Tai buvo jau kitų sluoksnių atstovai, kurie turėjo kitokias teisės ir pareigas. Vilnius buvo žymiai sudėtingesnis, nes Vilniuje tie nemiestietiški elementai jie buvo žymiai geriau pastebimi. Vilniuje dar palyginus su Kaunu, tai nuo 637 metų yra formaliai žydų bendruomenė. Žydai išprašė iš valdovo, kad jie būtų leista įsipirkti keliose gatvėse namus ir ten gyventis. Kitaip sakant, tie patys teigia geto, o panašiai kaip Venecijoje, kad būtų vietoj gyventi gal dėl saugumo, bet daugiausiai dėl tikybos reikalų. Miesto bendruomenę sudarė kelių kategorijų arba tipų gyventojai. Miestiečiai buvo tik vieni iš jų. Analizuojant mokesčių sistemą paaiškėjo, kad pavyzdžiui 1690 metais Vilniuje buvo net 7 skirtingi mokesčių rejestrai. Skirtingus mokesčius mokėjo Vilniaus miestas, pilies gyventojai, vyskupo kapitula, stačiatikiai, žydai. Miestų plėtra neįtikėtinai paspartino visuomenės pažangą įvairiose srityse. Nemaniau, kad taip tokie dalykai buvo, sakykime, pašto organizacija. O paštas tai labai svarbu, taigi ir žmonių judėjimas, ir žinių ypač judėjimas. Laikraščiai ateidavo ir štai pašto dėka, jis taip buvo taip sutvarkytas, kad laiškai iš Varšuvos į Vilnių ir atgal ateidavo per 3 dienas, ko gero greičiau negu dabar. 18 amžius tapo lūžio metais ne tik komunikacijos, bet ir žinių, mokslo pasiekimų sklaidos srityse. Žmonės ėmė vis sparčiau įsisavinti naujienas ir patys mokėsi gerinti savo gyvenimą, pažinti juos supantį pasaulį. Kada Martynas Počobutas ėmėsi nustatyti koordinatės Lietuvos vietovių, tai jisai su savo padėjėjais vis tiek negalėjo viską priepti. Tai jisai kreipėsi į bajorus su tokia instrukcija ir bajorai sugebėjo tai padaryti. Reiškia, kažkokios tai mokslo žinias jau bent pradmenys, ne visi, bet kai kurie iš jų turėjo. Tai va, man šitą tokį padarė. O jeigu anekdotinį dalyką, tai paaiškėjo, kad vieno vienuolyno vienuoliai viščiukus perėjo inkubatoriuje. 18 amžiaus apie vidurį perėjo inkubatorių, o elektros nebuvo ir panašiai, bet va, sugebėjo kažkaip tai. Profesorius Kiaupa ketina kartu su kolegomis parašyti antrąją Kauno istorijos dalį, taip pat 7 Lietuvos istorijos tomo antrąją dalį. O paklaustas apie kitus planus atsako taip. Kažkada tai prieš 150 metų Teodoras Narbutas savo laiškose Simonui Daukantui vis rašo apie savo planus. Daukantas neiškentis rašo, ponas geradarį, negi žadi 200 metų gyventi. Tai va, nėra ką čia planuoti, savaime, jeigu kas išeis, tai išeis.